po to aš kai perskaičiau, tik supratau, kad ten tai buvo Laurent Garnier. Iškis, tai yra nieko ypatingo, SoundCloud, kad jūs galite gauti reakciją į savo kūrinį nuo bet kokio žmogaus, nes kaip jums yra lengva parašyti komentarą ant kažkieno kūrinio, taip bet kuriam kitam žmogui. Ir dažnai labai, sakysim taip, geram atlikėjui ar svarbiam didžėjui yra visiškai nekomplikuota atsakyti kažkam į kūrinį. Savo komentarų, gerų žodžių. Taip. Vienas iš šalutinių dalykų, kurį mes pasiekėm su savo platformą, aš apie tai sužinojau šiek tiek vėliau, tai buvo, kad daugumą įrašų kompanijų dingo taip vadinami demo kibirai. Aš nežinau, ar jūs žinot, kas yra demo kiberas. Tai yra, sakysim taip, kai jauni žmonės rašydavo muziką dar prieš kelis metus ir išdėdavo kompaktinį diską ir uždėdavo gražų viršelį ir supakuodavo ir sumokėdavo brangiai tam, kad nusiųsti per 3 kontinentus tą muziką, įrašų kompanijos bosas ją paklausytų, ar A&R skyriaus viršininkas. Šitą muziką iš karto nueidavo į specialų kibirą. Tai yra paprasčiausias šiukšlių kibiras ir jisai būdavo ištuštinamas priklausomai nuo firmos dydžio ir populiarumo, kas savaitę, kas dieną, taip toliau. Po to, kai mes pradėjome daryti Dropbox feature, kur labels galima nusiųsti muziką tiesiogiai, tie kibirai dingo. Bet kita vertus, daug daugiau žmonių gauna kontraktą dabar ne dėl to, kad ten jų draugai dirba kažkoje kompanijoje, bet būtent, kad tas klerkas ar ten žmogus atsakingas už repertuarą įrašų kompanijai iš tikrųjų iš ryto ateina į darbą, atsidaro savo Dropbox puslapį ir pereina visus gabalus, paprasčiausiai perklauso, kaip jisai klausytų turbūt muziką įrašų parduotuvai. Ir kas kelios dienos mes gavom kokį nors e-mailą, kur rašoma, mes suradom šitą atlikėją ar šitas naujas singlas, kuris išeis, mes įradom per SoundCloud. Tai yra taip lengva perklausyti muziką ir jeigu net jums nepatinka, jūs galite ją iš karto ignoruoti. Daug sunkiau yra įdėti kompaktinį diską, ištraukti kompaktinį diską ir išmesti atgal iš šiukšlių dėžę. Tai bent jau aš tikiuosi, kad mes pakėlėm tą reitingą bent porą procentų palyginus su demo box. Kitas skaudi tema. Blogiausia idėja, kokią mes kad nors turėjom, pardavinėti muziką. Mes galvojame apie tai, kad galbūt apsimokėtų padėti žmonėms parduoti muziką ir laikui bėgant supratom, kad tai visiškai nereikalinga. Suprantame, muzikos atlikėjai jie nori parduoti savo muziką, bet 21 amžiui nebereikia jas parduoti. Muziką reikia kurti, muziką reikia dalintis, muziką reikia klausyti, reikia pinigus mokėti už koncertus, bet pardavinėti muzikos įrašus yra turbūt viena iš, sakysim taip, vienas iš 20 amžiaus anachronizmų. Ir gerai, kad mes tai supratome laiku ir nepradėjome vystyti šitos srities, nes paprasčiausiai po to mes pastebėjom, kiek tai yra sudėtinga įstatyminė bazė ir atsiskaitimai ir taip toliau. Paprasčiausiai tai buvo tema, apie kurią mes dabar net nesusimastom. Kiekvienas žmogus, kuris nori parduoti muziką šiais laikais, yra tiek daug galimybių ją kažkur įstatyti ir jie gali ją reklamuoti ir taip toliau. Bet mes neužsiemam muzikos pardavimu, mes užsiemam tuo, kad mes pristatom muziką garso bendrovė žmonėms, kuriems yra svarbu muzika arba garsai. Mes, kalbant apie garso mylėtojus visam pasauliu, mes dar pradėjom tokį renginių ciklą, kur mes stengiamės organizuoti, arba padėti iš tikrųjų organizuoti renginius visose pasaulio miestuose, kur yra fanų SoundCloud.
besinaudojančių SoundCloud platformų, žmonių, kurie kūrė muziką ir kurie nori ją pasidalinti. Jie gali susirinkti kartu, apsikeisti linkais, nežinau, pabandyti daryti muziką kartu. Jie vadinasi SoundCloud Meetups, soundcloud.com/meetups yra visa organizacinė informacija. Gegužės 25 visame pasaulyje vyks SoundCloud vartotojų susitikimai. Aš kiek žinau, bus ir Vilniuje, aš dar tiksliai nežinau kur ir kada, kelintą valandą tiksliai, bet jeigu jūs nueisite soundcloud.com/meetups, jūs rasite visą informaciją apie tai. Mes taip pat stengiamės ieškoti įdomių atlikėjų, žmonių, kurie kažką daro, yra aktyviai mūsų darbuotojai eina per mūsų duomenų bazės ir ieško žmonių, kurie kažką prodiusuoja. Ir tie žmonės tada yra paskelbiami SoundClouder of the Day, gauna labai daug plays, daug žmonių pasiklauso į muziką staiga per vieną dieną. Tipiška reakcija yra iš serijos, aš ką tik pradėjau daryti muziką, po 2 mėnesių mane išgirdo 30 žmonių, po to, kai aš tapau SoundClouder of the Day, atsikėliau iš ryto, patikrinau, buvo 13 000. Tai yra, aš manau, kad tai yra labai svarbu, kad šiais laikais mes galim padėti žmonėms surasti klausytoją vietoj, be jokių pažinčių, be jokių ėjimų į radiją, į televiziją ir taip toliau. Prašiausiai vienas pranešimas Twitter'e ir 13 000 žmonių paspaudžia play ir paklauso šitą gerą. Aš pats moderuoju, vedu, redaguoju 3 grupės SoundCloud'e, į kurias žmonės įkelinėja savo įrašų. Viena iš jų yra Electronic Lithuania. Žinau, gal aš tikiuosi, kad tarp jūsų bent jau vienas yra koks nors žmogus, kuris yra ten įkėlęs savo įrašus, bet tai yra iš esmės jauni, daugumai lietuviški prodiuseriai, kurie daro elektroninę muziką. Ir jeigu jūs googlėsite Electronic Lithuania, surasit kažkur 1000, manau, mes turim kažkur apie 1000 dabar gabalų. Iš tikrųjų, iš pačių keiščiausių Lietuvos kampelių. Antra grupė, kurią aš darau, tai yra field recordings. Tai yra įrašai iš viso pasaulio. Mes galėsim to klausyti gal kokį nors vieną po to. Žmonės įrašinėjantis garsus aplink save ir įkelinėjantis. Tai yra dar, sakysim taip, antras laiptelis po muzikos. Ir dar viena grupė, kurią aš turiu, yra Made with Ableton, kurią aš padariau šiaip testavimo momentų iš tikrųjų. Ir aš kažkada neseniai ten įėjau tą grupę ir pakraupau, man atrodo, ten yra 12 000 dabar gabalų, kurių lyg tai kažkas jas klauso. Dauguma iš jų buvo daryti italų ir indų didžėjų. Emocijas. Yeah. Garsas. Potencialiai garsas iš tikrųjų galėtų būti daug didesnis fenomenas internete negu video. Video yra super, video yra pats didžiausias kultūrinis fenomenas internete šiuo metu. Bet mūsų nuomonė garsas galėtų būti dar didesnis. Viena iš priežasčių yra tai, kad pagal mokslininkų tyrimus garsas, muzika liečia tiek daug neuronų mūsų smegenyse, kaip niekas, jokia kitokia informacija. Ir dar vienas papildomas stimulas yra tai, kad žmonės turi neįtikėtiną galimybę priimti garsą paraleliai kažkam kitam veiksmui. Mes galim klausydami muzikos bėgioti, mes galim dirbti ir tuo pačiu metu gauti visą tą garso informaciją. Aš jums po to paleisiu dar vieną įrašą apie mergaitę Nancy. Jūs suprastumėte, ką aš turėjau omeny, sakydamas
apie emocijas. Kalbant apie mūsų rolę, internetą, mes matom save kaip interneto balsą. Mes manom, kad internetas iš tikrųjų yra nebylus, bent jau palyginus su to, ko jis galėtų būti. Aš manau, kad kiekvienas žmogus, net nebūdamas muzikantu, iš tikrųjų turėtų turėti galimybę įrašyti ir kažką pasakyti pasauliu. Ir SoundCloud rolė yra būtent tai, kad suteikti žmonėms galimybės. Ir aš nežinau, ar už 10 eurų nusipirkti programą iPad'e, kurios funkcionalumas prieš 10 metų buvo kainavęs 5000 eurų. Ar paprasčiausiai įrašyti kažkokį laišką savo draugui ar draugiai. Mes turėjom čia tokį atvejį praeitą savaitę, man atrodo, vienas vaikinas pasipiršo per SoundCloud. Ir ji pasakė taip. O parašė nice track? Ne, ji paspaudė favorite. Dar viena irgi dar viena tipiška istorija, kalbant apie interneto balsą, yra, manau, prieš 2 savaitės 50 Cent įkėlė savo freestyle kažkokį, savo rapą ir pasakė, vaikinai, padarykit man bitukų. Aš manau, jis lygtai gavo dabar jau 1200. Kas iš tikrųjų yra revoliucinis žingsnis dėl to, kad muzikai, sakysim taip, 50 Centas, jis neprivalo dabar rašinėti čia albumą su savo fanais, bet iš tikrųjų jis labai lengvai gali sukurti dabar kūrinį vien tik su savo fanų pagalba. Ir netgi ne vieną, bet 1200 versijų kūrinio, kur fanai staiga iš pasyvių klausytojų tapo aktyviais proceso dalyviais. Tai yra 21 amžius. Mes galim dalyvauti. Mums nereikia būti kažkokiems muzikos genijams, mums nereikia mokėti brangiai už studijas, už įrašus. Mes galim visą tai padaryti namuose, neatsikėlę nuo sofos. Ir pagalvokite apie tai, kaip mes kalbam apie raštingumą. Kai mes sakom, žmogus yra raštingas, tai reiškia, kad jisai moka skaityti ir rašyti. Jeigu mes pagalvosime apie garsą, mes labai visi gerai gaudomės muzikai, mes galime labai gerai atskirti garsus, mes galime labai gerai atskirti balsus, bet ir mes žinom įrašus, mes žinom metus, kada išleisti kokie albumai, bet mes patys praktiškai niekada neįrašinėjom. Apart jūsų, turbūt profesionaliai dirbančių su muzika, mes labai retai darom kokį nors audio įrašą. Ir mūsų tikslas yra, kad audio raštingumas būtų palyginamas su teksto raštingumu. Kad žmogus galėtų sukurti audio įrašus visiškai apie tai nesusimastydamas. Kad aš galėčiau, pavyzdžiui, vesti audio dienoraštį, net apie tai negalvodamas, ar čia man rašyti tekstą, ar įskaityti kažką. Aš galiu daryti kiekvieną dieną. Čia turbūt ir norėčiau kol kas baigti, aš jums dar pagrosiu porą įrašų. Bet šiaip ačiū už tai, kad klausėt mano reklaminę tekstą. Čia yra adresas, jeigu jūs norėtumėte paklausyti mano muzikos, ar parašyti man žinutę, arba pakomentuoti ant mano kokio nors gabalo, pasakyti, koks tai nice. Arba ne nice. That's it. Ačiū.